Tai ką, vyriukai, startuojam? Bet kaip vedėjas? Toks atsidusimas. Vat, aš turiu mikrofoną štai tokį. Reikės lankstytis šitaip. Yra maksimaliai improvizuota studija, kur patys žiūrim, ar gerai veikia kamera. Patys įrašinėjom garsą ir nelabai esam tikri, ar čia įrašinėja viskas, bet turėtų būti gerai. Sveiki. Mano pliusai? Labą. Pliusai, ne, teisingai. Darėm visą čempą tuos tiesioginius pasijungimus YouTube'o, bet ten vis tiek ta kokybė ne kažkokia, garsas gal nelabai, vaizdelis toks, nu ten. Bet atsiliepimai kokie mes, ką mes girdime. Patiko žmonėm, ką mes davėm jiem šitų videikų. Nes vieną kartą nebuvo. Ta, kai aš pakėlėvai žmonės. Ir kažkaip žmonės klausė, kur Q&A sesija. Jau buvo įpratis. Po pusirtukų susėst, aptarti dalykų. Nu. Bet manau, kad gerai buvo viskas. Visai nemažai buvo to turinio. Ką dabar? Kaip seniai tai buvo? Aš dabar pagalvojau. Kiolinė, po ekstra blat, pusrytėlių, bufetą susėsdom, pašnekėdom apie rinktinę, dar šnekėdom. Kaip seniai rinktinė atrodo iškritus? Jo, ypatingai dar, kadangi aš buvau grįžęs trumpam į Lietuvą, tai tas Kiolno etapas atrodo jau pakankamai senai ir daug įvyko dalykų nuo to momento. Tai... Bet daugiausiai dėl to, kad čempas žiauri geras, man atrodo. Čia, jo, vienas įvykis kitą. Kažkokias nu, sensacijos, įspūdingi įvykiai užgožia kitus ir nu, taip vart ir eina viskas užmarštin. Okei, Vilmantas klausė, kaip atsiminsim šį Eurobasketą po metų, kaip įspūdinga, nes play-offai pasibaigė sensacijom, ar kaip nieko gero, nes top 3 pasaulio krepšininkai taip ir nesustiko finalinės rungtynėse. Čia gal skonio reikalas, tai tuomet kaip jums patiems. Šiaip tokių klausimų panašių buvo ne vienas, Vilmanto tiesiog rezumuoja visus tos klausimus, panašiai žmonės iš skirtingų kampų klausė ne vienas, tai galima apie tai padiskutuoti, kaip kiekvienas atsiminsim šitą Eurobasketą. Aš manau, kad Vilmantas dalinai ir čia turi mūsų atsakymo dėl nuoskaudos, dėl top 3 krepšininkų nesusidarimo. Manau, kad čia visi galim pridaryti, kad nu, liūdna, kad net Janis, Luka, nei Jokičius nesidūrė tarpusavę. Tai čia nuoskauda turbūt vienareikšmiškai yra. Jo, nes kai pagalvoji, nu niekad negali žinot, kada dar bus toks čempionatas, kur va, top 3 europiečiai žaidėjai susidurs vienam turnyre. Tie patys serbai yra ant ribos nepatekti į pasaulio čempionatą. Su, nežinau, Janis, tas pas Dončičius, vis laiką yra traumų tikimybė. Slovėnai irgi vis laiką turi problemų patekti į pagrindinius turnyrus su ta langų sistema. Tai negalima už gryną pinigą priimti tos galimybės, to line-upo, kurį turėjom mes šitam čempionate, taip kad gaila labai, mes kaip tik vakar šnekėjom, nebuvo nei vieno tarpusavio rungtynių, čia yra kosmosas. Tai kaip ir liūdna, bet man šitas čempionatas nurautas visiškai, taip ir atsiminsiu, kad 2020 Eurobasketas buvo visiškai nurautas nuo aštuntfelio etapo, nu okay, buvo ten kruatų rungtynės gal neįkipinčios, ten Ukraina, Lenkija, okay, aišku, Lenkija, Prancūzija buvo tragedija, bet visi kiti mačai, nu wow, labai įdomu žiūrėti, labai artimas rungtynės, daug sensacijų, labai aukšto lygio, labai rezultatyvus krepšinis. Tai va, taip ir atsiminsim čempionatą, man atrodo. Aš galvoju, gal tiesiog mes per ilgą klubinio krepšinio laiką, ar tu žiūri Eurolygą, ar tu žiūri NBA, vis tiek ten tokių staigmenų tikimybė yra kur kas mažesnė. Eurolygui ten yra tos 4-5 komandos, kur turi daugiausiai šaibų, visi žino, kad jos bus finalo ketvirtė, jeigu ten viena nepatenka, kaip ir logiška, nes kitos 4 turi patekti, turinčios daug pinigų, ir galų gale laimi Efesas, ne? Ar ten Realas koks. Vis tiek tos komandos, kurios kaip ir buvo matytos. Su NBA panašiai, nu jau irgi daugybę metų pailiui kažkokios tai didesnės staigmenos nelabai yra buvę. Ten gal Raptors, ne, tapimas čempionais buvo matomas kaip staigmena kažkokia, nes nu, tarsi ir jie gal iš jų nebuvo to tikėtas jau taip iki galo, kitą vertus, jie turėjo Kavajų ir padarė tos mainus GV, kur padėjo jam pakilti. Nu ir priko aš tempiu, kad galbūt tas klubinis krepšinis mūsų įpratino prie to, ar pasaulio čempas tas pats, ne, kur ten atvažiuoja ten amerikiečiai kokie, olimpiadoj, tarkim, ar ispanai, kur, tarkim, viskas būna aišku. O čia buvo, šiemet buvo išskirtinis dalykas tame, kad buvo labai daug kontenderių. Ne vienas kažkoks tai, o mes kalbėjom, kad yra ta pirma lentyna 5 rinktinių. Bent jau aš ten pradžioj dėjau ir Lietuvą į tą 5 rinktinių lentyną, paskui ten kažkas dėjo, kad gal yra 4 ir 2 toje antroje lentynoje, vat yra ten ta pati Ispanija, Lietuva, bet ispanų niekas nedėjo į pirmą lentyną. Ispanai buvo realiai ant ribos į patekti top 8 lentyną. Mes atsimenu, dar darėm podcastą Urbonus anglišką ir atsimenu, aš dėjau 8 ispanus, kolegos dar taip sviravo, bet čia dar buvo net prieš Sergio Julo
jų trauma. Tai, tai realiai vos ne ispanai buvo net trečios lentynos komanda turbūt prieš čempą. Nu, dar dėl bendros emocijos, kadangi man tai irgi tai pirmas čempionatas, tai pats tas Kelnas buvo man tai tikrai vienareikšmiškai geriausia turbūt grupė, tiek dėl komandų, tiek dėl pačios tos nuotaikos, kas buvo aplink čempionatą, aplink arenas, kiek lietuvių buvo daug susirinkę, kaip jie kūrė tą atmosferą pačioj arenai. Tai man pats nuo pat Kelno iki čia man vienareikšmiškai labai geras čempionatas ir tų sensacijų daug, aišku gaila dėl mūsiškių. Prašau, dėl lietuvių, kurie nu, pasibaigė pakankamai, sakykim, anksti, negalėjom tos kelionės iki pat, kur mes tikėjomės galbūt. Tai tokia nuoskauda irgi darba prie šito, kad yra dėl tų mūsiškių lietuvių, bet šiaip tai pati nuotaika man labai gerai. Ir tas čempionatas bus vienas turbūt jo įsimtiniaus, nes mes reitingavom tas sensacijas, ne? Kai Lenkai nugalėjo, tada mes reitingavom ir turbūt čia mes dėjom kome, pirma čia vieta buvo sensacija. Jo, čia mūsų Mindaugo buvo tekstas penketukė, dviejos rungtynės iš šito čempo, jeigu įmant visą istoriją. Na, aišku, gal ta istorija, žinai, tokia, kur pas gerai atsiminė, tai ten paskutiniai 20-30 metų. Bet iš esmės, aš manau, čia buvo įrodymas, kad tai yra sportas, va toksai yra sportas, kur, žinai, nu, nereikia iš anksto sudėlioti, kad jau čia, va, o, jau ten pažiūrėjom breketą, gerai, va, Janis su Luka tik tai finale, pusfinalis tik tai Luka su Jokičiu, man rodos, galėjo būti, viskas čia aišku, susidėlios ir taip nuės. Tiesiog buvo dar kartą parodyta, kad sportas yra tas dalykas, nu, kuris nėra taip lengvai prognozuojamas, jis jame gali įvykti visko iš vienų rungtynių. Aišku, tos sensacijos visai savotiškai pačiam čempionatai galbūt yra gerai tam momentiškai, bet kaip pažiūrėjom, tarkime, Lenkai ir su prancūzais, nu, iškart kitą dieną jau vėl, nu, toks didelis nusivylimas. Vieną dieną didžiulis toks gaipas už tokią tautą, kuri pateikė tą staigmeną, bet tu žinai, kad toliau tokio turinio jau nebebus. Ir tiesiog per daug sensacijų. Sensacijos yra gerai, bet kai sukrenta visos sensacijos į vieną vietą ir to labiau dar prieš pusfinalio etapą, tai čia labiau negerai turnyrui, kuris siekia parduoti kuo daugiau bilietų į finalinės rungtynes ir sutraukti kuo didesnę auditoriją užsienio šalyse. Tarkim, aš sakau, nežinau tiksliai, ar amerikiečiai mato šitą čempionatą, nuo kada jie mato, bet aš labai tikiuosi, kad ne nuo pusfinalio jie pradėjo matyti tas transliacijas, nes, nu, blemba, būtų labai nusivylę europinių krepšinių, nors krepšinio kokybė nuo aštuntfinalio ir šiaip nuo grupės varžybų net Kiolne buvo tikrai labai aukšto lygio. Rokas Ulys, pabandykit suritinguoti blogiausius būdus kristi čempionato. Šiaip labai geras klausimas. Lietuvos atvejais turėti maks ambicijas ir būti ritinguojamam tarp ketvirtuke, o čempionatą baigi aštuntfinalį laimėjęs tik trečdalį visų žaistų rungtynių. Serbo atvejais būti ritinguojamam pirmam, turi Eurolygos NBA MVP komandoje, nušluoja į grupę, bet būni užmėtytas kepurį mano italo. Slovėno atvejais laimi savo grupę, kuri laikoma mirtininku, savo komandoje turi geriausią čempionato žaidėją ir esi paskutinysis čempionato laimėtojas. Maks atsipalaiduoja ir tave užmėto Lenkas. Ar Kroatija nebloga komanda, kuri galėjo eiti toli, bet pradėjo skaičiuoti, gavo Suomį ir važiavo namo? Aš manau, sutiksim, kad blogiausias būdas tai yra Slovėno. Jo, faktas. Ta prasme, ir čia yra tas atvejis, kur, žinai, ne tiek laimėjo Lenkas, kiek pralaimėjo Slovėnas. Nu, ten kitu atveju negali sakyti, kad serbas neįvertino italų ir italas čia turėjo kažkokį tai fantastinį vakarą, kurį šoko virš savo galimybių. Lenkai normaliom sąlygom būtų nuo Slovėnų pasikrovę pirmoji pusėje ir jau galvoja apie kelionę namo. Slovėnai tiesiog atėjo visiškai nepasiruošę, nenusiteikę ir nenorėdami jokios kovos rodyti visiškai. Plius nepadėjo, aišku, kad ir Luka ten susižydė, traumavus ir taip toliau. Tai mes kalbėjom, kad vakar Jonas turbūt buvo pakėlęs tą mintį, kad ar šitą pralaimėjimą mūsų aštuntfinalyje kažkiek, kaip pasakyti, pasaldins, ar bus mažiau kartus, nes galimai pralaimėjom čempionams. Bet iš principo, tai aš manau, nelabai nieko nekeičia. Vis tiek tas pralaimėjimas skaudus ir kad pralaimėjom čempionams, ar vėl, čia galima sakyti, kai buvo prieš tai klausimas, ar ta korta bus traukiama, kad mes pralaimėjom čempionams ir galimiems čempionams dabar. Aš manau, čia dar toliau, žinai, labai realu, kad 3 iš 4 pralaimėjimų bus medalininkams. Čempionate, ta prasme, 4 pralaimėjimai, iš tų 4, 3 komandos laimės medalius. Bet mes atsiminsim, man atrodo, šitą faktą tik šiandien, rytoj, poryt, dar kitą savaitę, bet praeis metai, nu, niekas nebesižvelgs tos dalykus, kam tu pralaimėjai čempionam, ne čempionam, koks skirtumas. Tiesiog matysim iš metų metus, kad mes nieko nepretenduojam ir nieko nelaimim. Bet žinai, bet čia... Objektyviai tiesiog vertinti reikėtų suvokti, kad mes tikrai pralaimėjom gerom komandom. Aš manau, čia reikia tai vertinti. Ta prasme, kaip žinai, kaip reikėjo kalbėti, kad ten tarkim 2014 metais ketvirta vieta pasaulio čempio buvo iššokimas virš savo galimybių ribos tuo metu, nes tiesiog sėkmingai susiklosti irgi ten varžovai.
tam visam play-offų kelyje ir nereikėjo to labai pervertinti, nes tai tiesiog buvo sėkmė. Ja. Taip ir čia, nu, tarpsime, čia yra, žinai, tos tokios, to gilesnio požiūrio, tarpsime, liaudis, aišku, džiaugiasi ten ta ketvirta vieta, pasaulyje, jie, žinai, ten dar be kalno nuvažiavus ir ta rinkinė taip gerai pasirodė, kur logiškai tada, kas pažiūrėjo, nu, visi matė, kad tai buvo daugiau sėkmė negu kažkoks tai mūsų jėgos įrodymas. Šiaip geras kampas, nes man irgi atrodo, kad reikia pradėti kitaip suvokti vertinimą, ar mes vertinam pliką rezultatą, ar mes vertinam procesą. Man atrodo, tas senasis mąstymas ir buvo pliko rezultato vertinimas. Va, pralaimėjom konkrečiai tam etapė, viskas, tragedija, nieko neatsižvelgėm, jokios aplikybės. Bet man atrodo, nu, mes evoliucionuodami kaip ir suprantam, kad vis dėlto galbūt procesas yra svarbesnis už galutinį rezultatą. Ta mato, reikia pastebėti, ta mato ir kitos šalis, tarkim, Graikija iškritusi ketvirtfinalyje, nu, nedaro jokios tragedijos. Ir sako, aišku, kalbėjau, kad tik su NBA scoutu iš Žraikijos sako, nu, jeigu būtų treneris ne Įtūdis, o kažkokia silpnesnė, mažesnė vardo asmenybė, nu, jam būtų iš karto ragas, jis būtų nulinčiuotas, nes tiesiog tai yra tokia silpnesnė figūra. Įtūdžio figūra dar yra Janis Rubinė, sukuria to ir tai, ką jie pasako, labai nuo to influencina iš esmės savo šalies sportą. Bet sakau, žvelgiant į užsienio pavyzdžius, net tie patys slovėnai, jie nekeičia Sekuličiaus, kur atrodo pagal rezultatą, pagal sakyčiau, žaidimo kokybė. Slovėnai šitam čempionate, jau prieš čempionatą jie nebuvo įtikinantis. Kaip ir būtų logiškas sprendimas, linčiuoti Sekuličių ir ieškoti kito trenerio, tai mane net nustebino. Tas pats Pešičius, nu man čia yra maks keista, kai serbai vis dar eina su senuku treneriu, nors turi du MVP ir turi du žaidėjus, kurie tiesiog duok jam kamulį rankas ir jie tau sukurs. Tapsime, daryk atamaną, tarsi duok jam žaisti savo krepšinį ir jie tau padarys rezultatą. Tau nereikia drožti jų pasirengimo stovyklose, apkrauti informaciją per 2 valandų video peržiūros, ką daro Svetislavas Pešičius ir sako, neįsižadės tų metodų. Dabartinis krepšinis taip neveikia. Ir kur net girdisi Serbijoje dabar tokių šnekų, kad Jokičius tiek buvo nuvarytas, kad jisai svarstys ar atvažiuoti rinktinę, jeigu ten vėl bus Pešičius. Mm. Žinai, čia irgi toks yra labai iš toli, ar iš tikrųjų taip yra, bet jeigu jau tokios šnekos kažkiek tai randasi, vadinasi, tai nebuvo tiesiog šiaip iš piršto laužti dalykai ir va čia yra problema tikrai, kur treneris ir žaidėjai, esminiai žaidėjai nematė tą pačią kryptim. Nes ir rezultatas blogas, ir procesas blogas, tai šiaip aš jos sutinku, tu realiai mane perkalbėjai, kaip mes ką prisiminsim, reikėtų prisiminti vis dėlto procesą. Ir aš tikrai nesutinku su dabartiniais pasakymais, kad oi, kaip galima sauliaisti, bet kuris kitas treneris būtų nusiėmęs po pralaimėjimo tokiam etape. Tai blemba, visų pirma, tas nuėmimas dėl nuėmimo iš vis yra tragedija. Aišku, aš suprantu, kad Tomas Pačėsas ir Linas Kleiza galbūt nori Rimo Kurtinaičio dėl kažkokių asmeninių priežasčių vyr trenerio poste, bet nu, nuėmimas dėl nuėmimo... Tomas Pačėsas, aš galvoju, šiaip jis turi kažkokių tai skaudulių, kur nori pabrėžti. Aš jį matau Facebook'e, jisai po Lenkų pergalės ketvirtfinalyje pasveikino Lenkiją su pergale ir parašė, kad yra krepšinio šalis. Kiek tai buvo jo ten kažkoks, žinai, ironija kažkokia ar kažką, nežinau, ar kiek noras įsiteikti taip pačiai Lenkijai, bet man kartais ten yra tokių kažkokių tai antilietuviškų, žinai, dalykų, kur atrodo, vat, nu, viskas pas mus blogai, bet vat, pas Lenką tai jau blecha, čia viskas labai gerai, žinai, jau jis net vat, krepšinį geriau už mus žaidžia, žinai, turbūt pagal tą logiką. Ir kalbant, taip nėra, mes vakar šnekėjom, tarsi, vietoj to Lenko, tu čia įdėk bosnius, kurie lygiai taip pat slovėnus nugalėjo. Skambi pergalė, kaip ir Lenkų skambi pergalė prieš slovėnus, bet bosnių net nebuvo play-offuose. Ar bosniai vakar būtų buvę atrodę blogiau už Lenkus? Aš abejoju. Tikrai ne. Dar kalbant apie tą influencinimą figūrą, paminėjai, kad Įtūdis ką pasakė, kad tai yra procesas, augimas iš tą naują komandą, jam pirmieji metai, pirmasis didelis turnyras. Ta pati pasakė ir Kazys, bet iš Kazio tokios, iš tai, ką Kazys pasakė, tokias girdis net žmonių pašaipos reakcijos į tai, kad Kazys sakė, kad irgi pirmie metai, mes dar čia trumpas turnyras, dar nesusižiūrėm, taip toliau. Kai pasako Įtūdis, visai kitokio svorio žmogus, tada visi kitaip žiūri į tas Įtūdžio pasakymus ir taip toliau. Tas pats Kazys, mes kalbėjom, kad yra dar pakankamai jaunas strategas, tai pirmieji didėjai iššūkiai ir kad tam žmogui dar reikia pastikrinti save, žiūrėti, ar jisai dar jau yra priaugęs, ar galbūt tik tai auga iki to lygio, kuris dabar yra. Tai aš manau, kad tas procesas, jo, kaip sakai, evoliucionavo, reikia žiūrėti labiau galbūt tą procesą, aišku, kad ir norisi tų pergalių dabar ir čia, bet procesas turbūt yra geriausias dalykas, kuris dabar galbūt gali tave nuteikti pozityviai į ateitį, nes ką mes girdėme iš pačios rinktinės mūsiškių, kad viskas buvo pakankamai tvarkoje. Tai patys žaidėjai viešai kalba, kad tai buvo viskas gerai, jokių pakeitimų negali būti, tiesiog trūko laiko, trūko galbūt to sistemų kažkaip įsisavinimo,
vienas kito to pažinimo ir tiesiog reikia eiti pirmin ir nedaryti cirkų. Ir kartais rezultatas atitinka procesą, iliustruoja gerą procesą, bet tarkim, nu, vat, Lenkai nugalėjo dabar Slovėnus, pateko į pusfinalį, tai yra top 4 komanda Europoje. Nu, tikrai taip nėra. Ir kaip ir kalbėjom, neaišku, ar apie tam tikrų matchupų tos pačius Bosnius būtų tam pačiam aštuntfinalį apsižaidę. Taip kad, nu, nereikia pervertinti, ką mes galbūt pervertinom su ankstesniais rinkinės rezultatais ir nereikia tiek daug nuvertinti tai, ką mes turime dabar, aš taip galvoju. Kur imant Lietuvos rinkinės pavyzdį ir lyginant su tą pačią Graikiją, nu, vat ir Graikas, su kuriuo aš nekėjom, jisai sako, nu, pas mus nėra taip jau, kad dabar jau čia labai šviesi ateitis. Ta prasme, mūsų įžaidėjai yra nueinantis, Slukas su Kelačiu, kad kažkas ateitų jaunas į jų vietą nesimato, kažkokių šiaip perspektyvaus jaunimo nėra, žinai. Yra ja, jaunimas, tai problema didžiulė. Yra Janis, superstaras, mega talentas. Ir tada tu kaip ir turi tokią problemą, kad tai nėra labai jau taip jau šviesu. Kur pas mus žiūrint tikrai. Rokui tai buvo pirmas šempas, kada jis į pagrindinės rinktinės žaidėjas 21 metų. Brazdeikiui tai buvo iš viso pirma vasara FIBA varžybose. Iš esmės, du mūsų starto penkieto gynėjų linijos krepšininkai debiutavo tokiam aukštam lygyje. Ir čia tikrai tada tu supranti, kad va čia yra augimas labai potencialus ir čia tu turi daug talento, kuris ateityje gali būti dar geresnis. Ir dabar galim prisiminti, kad nu, tie turnyrai vyks kasmet. Dabar kitais metais pasaulis, paskui tada olimpinės, vėl Europa. Ir paskui Europa. Vėl ir taip tas mechanizmas bus įsukęs, nu, kad dabar metai iš metų šitie vyrai, jeigu viskas tvarkoja, jokių traumų nebus, tas brandolys rinksis ir jie turėtų subrestum didžiosiam pergalim, nu, galop. Kas bus čempionas? Rimtai, mes pradėjom namuose žiūrėti toletę, dušę Rudy Fernandezo interviu ispaniškus, pradėjom kalbėti ispaniškai. Ir nes pradėjom tai atrasti tokius žodžius, kur pradėjo, nu, tiesiog, nu, smagu. Mes pradėjom susišnekėti, nes mes ne vis tiek žinom. Ne tik kalbėti, bet ir sleko čatą, jie rašinėjęs ispaniškai, aš jau ten nebesuprantu vietom, apie ką čia vyksta ir aš galvoju, ar jūs įsijungdavot kokį ten Google Translate? 8% ne. Kartais reikėdavo vieną žodelę, bet tarsi 8-9% nereikėdavo. Aš kadangi dar mokiausi Ispaniją, tai man kažkiek pabudinai tų visokių žodžių, žinai, čiožiai gavosi, o gerai struktūrą pasidariau, žinai, sakė, ne, taip toliau kažkoks žodis ten muy inteligente, žinai, dar kažką. Muy bien. Muy bien, vale. Grandi trenador, Sergio Scariolo. Jugador, entrenador. Mundo del basket čempionė. Bet, prakė. Bet kodėl pas mus atėjo Marozas į ofisą, į šitą komandiruotę? Aš negaliu paaiškinti. Negaliu. Kada prasidėjo pas mus Marozas? Gal kai to vinelio per daug pasidarė? Nežinau, bet man atrodo, Jonas, kai atvyko, atėjo ir Marozas. Ne, aš dar pradžiai pataikiau į tą ispanišką fiestą. Buvo, jo. Buvo pradžiai ispanišką fiestą, o paskui jis įsijungė. Tai va, tai įsijungė. Aš dar bandau atskrolyti. Grįžtam prie tų klausimų, prie klausimų apie peržiūros, tai Eli, kad ir tu peržiūrė pakankamai mažai, bet matom, kad pasiekė ir Tanasi Amerikoje. Tai, žinai, ne, bet šiaip krepšinio bendruomenė klauso. Ir po ir to tu matai bendraudamas su žaidėjais, su tais pačiais treneriais, Genmarko, viską, Paceko. Ja, Paceko. Tai krepšinio didelė dalis bendruomenės tikrai klauso, nes tiesiog Europoje nėra, ypač jeigu tu esi užsienė, nu, kaip tu kažkokį pulsą laikysi, tu gali translatinti straipsnius, ką dažnai daro. Bet tai čia jau darbas, tai tu jau turi skirtam laiko, kai tu nori gauti suvirškintą turinį anglišką, tiesiog tu vaisi jungi ir Ir sakau, mes dar nežinom tų lubų ir, nu, normalu, kad po metų čia dar tik vyksta visokios paieškos, ko žvengi. Aš atsukau, va, čia to istorija, kur muy bien, gracias, a tu, amigo, a cu hora ilegal, net nesprantu apie ką čia. Manjana liederolas 14 miefa. Bueno. Čia va, čia slėko. Tai čia my boss. My chef. Yeah. Čia toks insidinis. Čia insidinis, bet galim skaityti, mes kalbėjome apie šitą čempionatą, kaip jis yra iš paties krepšinio pusės, bet ir, man atrodo, mes kolektyvas pakankamai gerai susilipdėm. Mes sustiprėjom po šitą čempionatą. Taip, mes Adonce ypatingai galbūt, nes pažadėjote insidiniai bajeriukai tarp dviejų žmonių, bet bendrai ta komanda mūsų kažkaip pastiprėjo ir, nu, smagu. Man nekingiausia, kaip po to Jonas bando iššokti irgi. Ten kažką ispaniškai pasako, pamarozinti kažkada man nebuvo dar tas momentas. Bet aš nemoku, nors čia yra kitas lygis. Aš esu apakęs visiškai, ką jūs čia darot su tą aukštaičką. Ne, tai nevietinis esti, vis tiek, žinai. Ne, tai direktoris vis tiek turi būti oficialus. Tai gerai.